truputį kitokia savim. Sužinojau apie save daug visokių įmantrybių, kai kuriuos dalykus netgi savo, kurių neleidau protu suvokti prieš kelionę. Tai dabar kelionės metu per meditacijas, per pasibuvimą su savim tyloje iki galo įsitikinau tuo dalyku, ką jaučiau, bet neleidau savo patikėti, kad tai yra tiesa. Tai labai geras jausmas turėti tą tokį tikrą vidinį žinojimą, kad kažkas tavo gyvenime jau vyksta. Galbūt ne taip, kaip tu nori, bet tu žinai, kad su laiku tai įvyks kažkada, kažkokiamis aplinkybėmis, bet vat, tas žinojimas vat, yra labai labai geras žinoti. Tai vat su tuo ir išvažiuoju. Ir esu labai laiminga, kad turėjau galimybę patikėti tais visais širdies vat, tuo balsu. Tai va. Aš tai noriu palinkėti kiekvienai, kuri pasiruošusi sąmoningai nugyventi savo gyvenimą, kuri nori suprasti, kodėl jinai viską turėdama nesijaučia laiminga atvažiuoti čia. Tiesiog bent pabandyti paieškoti tų priežasčių. Galbūt neatrasit jų čia, bet galbūt tos priežastys staiga vat, išvažiavus paims ir sukris, kodėl taip vyksta. Nes pavyzdžiui, man, būnant labai jaunai, aš jau supratau, kad per tą trumpą savo gyvenimo laikotarpį užsidėjau labai daug blokų ant savęs, kurie man trukdo pilnai jaustis laimingai, nors aš galėčiau save ir turiu kur save realizuoti ir yra labai liūdna, kai jaunas žmogus, kuris dar tik tai pradeda žengti kažkokius gyvenimo žingsnius, tiesiog susmenga savį, pasimeta, nežino, ko nori iš gyvenimo ir tai kankina, o aplinkiniai reikalauja kažko, nežinia, ko jie reikalauja. Ir tada žmogaus nieko nelieka, jisai tampa labai nelaimingas ir aplinkui save turi labai daug nelaimingų žmonių, nes, kaip Leonora sako, vat, kad tu pritrauki tai, kas tu esi. Tai dėl to vat, palinkėčiau vat, tiesiog pabandyti tokiu keliu nueiti ir galbūt vat, kažkas ateis.